Gerą trečiadienio vakarą, brangus krepšinio mylėtojai, sveikiname su jumis iš Telšių sporto arenos, kurią dabar ir matote iš paukščio skrydžio visai atvyko prie nuo Juventus, kučias mėtas. Bėga į greitą puolimą, čia taškai yra įskaityti. Turis ir rinkė du taškus, čia tęsis. Selio šeimininko ataka, tolimas metimas ir kai skrinkė. Prie nuo Juventus krepšininkai. Jomantas. Ir čia puikus, čia perdavimas Kai ir basket elamaut, bet kamuolį savo rankose išsaugo. Vienas jau neklapkazino Juventus, Kučis Mitas, tikslus jo. Tolimas seniniojai, pirmojo rungtynių kėlinio minutę pradėjo tiksėt, čia išmuštas kamuolys. Kučis Mitas, jo perdavimas Ivanui Vranešui ir šis pelno lengvus. Taškus iš pokrepšio, surinkęs tris taškus. Kanava. Štoli nemeto ir čia du taškai su varžovo pražanga. Štai tai, iš tų ataka. Valinskas Sidarevičiui. Sidarevičius prieš Čensi Kolinsą ir pavyksta. Taškus pelnyti Ernestui Sidarevičiui. Stato čia užsvarą Turas Jomantas. Čensi Kolinsas iš tolimo nuotolio atakuoja taikliai. Žengiam parketą, pirmasis jo išėjimas nebuvo sėkmingas, o čia štai toks. Prasiveržimas ir Skučis Mitas. Aivei. Erdvės galėjo prisitaikyti ir tikslus, kurie Uniklub kazino Juventus krepšininkai. Paliukienas, jo prasiveržimas arčiau krepšio. Ir du taškai su varžovo pražanga. Į galą pats, ką jis drinkė, nėra taškų, nėra ir pražangos. O čia puiki ataka ir Ryanas Tayloras. Matina Paliukieną, 5 sekundės aikštelės šeimininko atakai. Paliukienas taip pat bando savo laimę atakuodamas krepšį iš toli. Skučis Mitas visiškai laisvas. Atakuoja krepšį iš toli ir daro sėkmingai darbūrės. Kėlinio užbaigimų yra aikštelės šeimininkai Valinskas. Suranda metimą, jo nepataiko, tačiau Šarūnas Beniušis. Valinskas. Atakuoja krepšį iš toli, Marius Valinskas ir daro sėkmingai buvusį klubą. Ir čia tikslus. Tolimas metimas. Iš Jendrijauskas ir Zakas įveikė savo. Taip. Vienu metu atrodė, kad viskas šiuose rungtynėse yra aišku. O čia dar du taškai. Henrik Antoninas, jo rankose kamuolys. Iš toli atakuoja Henrik Antoninas ir sėkmingai tą daro jį. Taškų skirtumas yra svarbus, tačiau čia pradžiai netakavo krepšio uteniškiai. Ir tai yra viskas. Tokia rungtynių pabaiga. Finansinių klapkaizino Juventus savo pranašumą išvaistę, tačiau apačioje rungtynių pabaigoje.